Nijolė Sadūnaitė buvo suimta 1974 m. rugpjūčio 27. Kratos metu buvo rastas rašomąją mašinėlę perrašomas Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos 11 numeris. Parengtinio tardymo metu Nijolė Sadūnaitė atsisakė ką nors parodyti, todėl tardytojai grasino ją patalpinti į psichiatrinę ligoninę. 2 mėnesius nebuvo leista perduoti maisto. 1975 m. birželio 16 LTSR aukščiausias teismas pradėjo nagrinėti Nijolės Sadūnaitės bylą. Kaltinamoji Felicija Nijolė Sadūnaitė kalta neprisipažino ir teisme, kaip ir tardymo metu, atsisakė duoti parodymus bei pareiškė, kad tokius leidinius kaip Lietuvos katalikų bažnyčios kronika ji gaminsinti bei platinsinti ir ateityje. Paskutinis. Paskutinis Nijolės Sadūnaitės žodis. Ši diena yra laimingiausia mano gyvenime. Aš esu teisiama už Lietuvos katalikų bažnyčios kroniką, kuri kovoja prieš fizinę ir dvasinę žmonijos tironiją. Vadinasi, aš esu teisiama už tiesą ir meilę žmonėms. Kas gali būti gyvenime svarbiau, kaip mylėti žmonės, jų laisvę ir garbę. Meilė žmonėms visų didžiausioji meilė, o kovoti dėl žmonių teisių gražiausioji meilės daina. Tegul jis skamba visų širdyse, tegul niekados nenutyla. Man teko pavydėtina dalia, garbinga lemtis, ne tik kovoti dėl žmonių teisių ir teisingumo, bet ir būti nuteistai. Mano bausmė bus mano triumfas. Gaila, kad tik mažai spėjau žmonių labui pasidarbuoti. Su džiaugsmu eisiu į vergiją dėl kitų laisvės. Ir sutinku mirti, kad kiti gyventų. Šiandieną aš atsistoju šalia amžinosios tiesos Jėzaus Kristaus ir prisimenu jo 4-ąjį palaiminimą. Palaiminti, kurie trokšta teisybės, nes jie bus pasotinti. Kaip nesidžiaugti, kad visagalis Dievas garantavo, jog šviesa nugalės tamsą, o tiesa klaida ir melą. Įdant tai įvyktų greičiau, sutinku ne tik kalėti, bet ir mirti. O jums noriu priimti poeto Lermontovo žodžius, tačiau yra teisingas Dievo teismas. Duok Dieve, kad to teismo nuosprendis būtų mums visiems palankus. To melsiu gerąjį Dievą jums visiems per visas gyvenimo dienas. Baigti noriu kalėjime gimusiais posmais. Kuo sunkesnis kelias, kuriuo eit turiu, tuo stipriau gyvenimą juntu. Mes privalom degti teisybės ryštu, blogį nugalėti.
nors ir kaip sunku. Trumpos žemės dienos neilsėtis duotos, o kovot už laimę daugelio širdžių. Ir kuris tai kovai viską atiduoda, tas pajus, kad eina teisingu keliu. Ir didesnės laimės niekad nepatirsi, kaip kad pasiryžus tau už žmonės mirti. Tada siela šventė, visada skaisti, neužgoš jos jokie lageriai šalti. Tad mylėkime vieni kitus ir būkime laimingi. Nelaimingas tik tas, kuris nemyli. Vakar stebėjotės mano gerą nuotaiką sunkiu gyvenimo momentu. Tai įrodo, kad mano širdyje dega meilė žmonėms, nes tik mylint viskas darosi lengva. Blogi turime visų griežtumo smerkti, bet žmogų, net ir klystantį, privalome mylėti, o to galima išmokti tik Jėzaus Kristaus mokykloje, kuris visiems yra vienintelė tiesa, kelias ir gyvenimas. Tad te ateinie, gerasis Jėzau, tavo karalystė į mūsų visų sielas. Valdančiuosius noriu paprašyti, kad išleistumėte į laisvę iš kalėjimų, lagerių ir psichiatrinių ligoninių visus tuos, kurie kovojo dėl žmogaus teisių ir teisingumo. Tuo įrodytumėte savo gerą valią ir prisidėtumėte, kad gyvenime būtų daugiau harmonijos ir gėrio. O gražusis šūkis žmogus žmogui brolis virstų tikrovę. Teismo sprendimas. Popietiniame posėdyje buvo perskaitytas teismo sprendimas. Nijolė Sadūnaitė kaltinama pagal LTSR baudžiamojo kodekso 68 straipsnio pirmą dalį už Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos dauginimą bei platinimą ir baudžiama laisvės atimimu 3 metams, atliekant bausmę griežto režimo lageriuose ir ištrėmimu 3 metams. Išklausiusi nuosprendį, Nijolė Sadūnaitė paklausė teismą: kodėl taip mažai nubaudėte? Dėkojame sestras Nijolės kraštietei iš Anykščių kilusiai aktoriai Daliai Michelevičiūtei. Mėly brangus broliai ir seserys, garbingi svečiai, bendraminčiai ir bendrakeleiviai taip gausiai ir gražiai susirinkę čia. Norėčiau tiek savo, tiek jums visiems palikėti, kad šitą popietę praeitų sklandžiai, šiltai, jaukiai, nes visokių jaudulių ir įtampų net šios premijos įteikimo metu sesė Nijolė tikrai netrūko. Tai leiskite su jumis netrukus pasidalinti 2 savo dainom.